Labadiena. Po ilgų metų, mėnesių aš vėl bandau padaryti tai, ką buvau pradėjęs daryti, tai man pavyks. Jau gal 5. kartą įrašinėjau šitą vaizdo įrašą ir tiesiog reikia nebe mėginti jį tobulinti ir šlifuoti iki ten gražumo, tiesiog reikia padaryti. Jėtų, kaip ilgai aš tai darau. Tai va, tai darau dėl to, kad pasižadėjau tiesiog padaryti per mėnesį šį vaizdo įrašą, nors jau gal 5 mėnesiai. Tai praėjo, jau paskutinis kartas buvo nežinau, prieš 2 metus. Kažkai tiesiog atsirado darbai, atsirado visi reikalai ir asmeninės svajonės šiek tiek ir asmeniniai dalykai šiek tiek tiesiog nuėjo į antrą planą. Jas nėra visai džiugu, bet bandau susimti ir padaryti. Tai sveiki, kurie mane jau matė, tie, kurie pirmą kartą, tai esu Ugnius ir aš darau vaizdo įrašus, bandau daryti vaizdo įrašus apie paveikslus, kuriuos tapau, apie jų kūrimo procesą, apie simbolius, kurie yra šiuose paveiksluose. Pavyzdžiui, šį paveikslą, kurį pristatysiu dabar. Jame šitą nupiešiau, kuo norėčiau pasidalinti, ką norėčiau paaiškinti ir panašiai. Ir tiesiog papramagauti šiek tiek. Tai va, tai aš gal atitrauksiu čia arčiau. Bus kiek geriau. Tai paveikslas nutapytas konkursui pavadinimu Pandemiksmis. Pandemiksmis tai kaip veiksmas turi atoveiksmį, tai pandemija turi pandemiksmį. Ir paklausė tapytojo, tai ką jūs matote visame šitame reikale. Aš iš karto pagalvojau, kad čia bus daug liūdesio panašiai, bet tai kažkaip man visiškai neatrodė įdomu ir kažkaip patrauklu. Nes akivaizdu, kad čia yra daug liūdesio, daug nuobodulio, daug neaiškumo, daug viso to tokio. Viso to, ką žmonės traukia į kažkokį terminą kaip depresija ar kažkoks nerimas ar panašiai. Aš mačiau visišką priešybę, aš mačiau galimybės. Mačiau tokias galimybės, kurių žmonių niekada neturėjo, vaikys net neturėjo. Nes ką turiu minėti, tai kad žmonės gavo laiko. Netekę darbų, išmesti iš savo tos kasdienės rutinos, jie gavo mares laiko. Ką su tuo laiku daryti? O, čia klausimas. Manau, kad kai turi pasirinkimą daryti bet ką ir nežinai, ką daryti, nuo ko pradėti, nerimas jau beldžia duris ir ta dvejonė, kuri atsiranda, tai su kuo, ką, kaip, kur iš to galbūt pasyvumo ir kyla ties toks nerimas. Suprantu, kad ten yra situacijos, kai žmonės netenka darbą ir atsiranda, sako, rimtesni dalykai, tai iš ko aš pragyvensiu ir panašiai, visą kitą tai, bet net ir tame vis tiek atsiranda tas požiūrio reikalas, kada tai gerai, tai ką tu darysi, nes kas įvyko, tas įvyko, tu to dabar labai nepakeisi. Laikas bėga tolyn ir tu ar fokusuosis į tai, kad netikai visko, ką turėjai, viso to stabilumo, ar tu orientuosis tai, o tai kas dabar, kas toliau bus ir ką aš darysiu. Tai aš pavaizdavau tokius žmogeliukus, kurie lauke vaikšto ir mojuojasi su kitais žmonėm. Kas tada cool, bet kame čia visą tai, ką tu sakei, kur čia tai matos. Norėjau pavaizduoti tos žmonės, kurie vos įvedus karantiną iškart šoja į miškus. Kas pamena
pirmas savaitgalis, paskelbė pirmą karantiną, visi miškai, parkai buvo tiesiog apstatyti automobilių, nes žmonės suvažiavo tiesiog vaikščioti po miškus. Ir man tai buvo labai gražus toks dalykas, toks netgi lietuviškas, kad kai valdžia įveda kažkokius nurodymus, kažkokius suvaržymus, žmonės iškart bando rasti jiem patogių būdų, kaip tos suvaržymus apeiti ir pasimėgauti savo laiku. Tai, kad ir patraukė miškus, tai irgi visai gražu prie to paties. Tačiau čia yra tas kitas skirtumas, kai žmonės pasirinko kažką veikti, pasirinko nesėdėti namuose, pasirinko išeiti ir patyrinėti, ir pakeliauti, ir pasižvalgyti. Ir tame aš matau jau kruopelę tam tikro skirtumo tarp to aktyvaus žmogaus ir tarp to pasyvaus žmogaus, tarp to, kuris pasirinka reaguoti viską, ir to, kuris pasirinka proaktyviai išveikti kažką naujo. Ir naujumas, kūrybiškumas, tai yra keli raktažodžiai, kurie įeina į šį paveikslą ir tą mano visą požiūrį, kaip pasireiškia šis pandemiksmas. Tačiau šitas paveikslas turi dar tokių kelių simbolių viršūnį. Tai aš apie juos papasakosiu netrukus, dabar paleisiu tiesiog vaizdo įrašą, kaip šitas paveikslas atsirado ir jis kūrėsi. Tai iki. Tęsiu toliau. Tai viršui matome simbolius, kurie tokiais gyvybės medžio motyvais. Gyvybės medis toksai simbolis, kur jis ne tik lietuvių kultūroje yra gajus, bet jau buvo gajus. Dabar klausimas, kiek tai yra gaju, kiek tai yra taip nuslinkę į pasąmonę, kad mes nelabai net ir pagaunam, suprantam ir juo labiau, ką mes suprantam šio simbolio pirmykštę reikšmę. Tačiau mano paskutiniais tokiais suvokimais šis simbolis, ypač šiuo atveju, tai reprezentuoja tam tikrą sąmonės raidos etapą. Jei kas prisimena prie tam vaizdo įrašę, aš kalbėjau apie tas ribinės būsenas ir tos tokius apskritimo simboliką, Euroboro simboliką, kaip tai. Tai yra toks pirminis būvis, kai viską yra vienas ir vienas yra viskas, sako, nei pradžios, nei pabaigos, ir tas individas yra neįsiskyręs, individas yra individas nėra diferencijavęsis nuo aplinkos ir individo ir individualios sąmonės esminis motyvas, funkcija, reikalas, kas padaro sąmonę individualią ir atskirą nuo visos pasąmonės,
sąlyginai atskira. Tai diskriminuojanti funkcija. Tai dalykas, kai būtina atsiranda pradžia, atsiranda pabaiga, atsiranda erdvė ir atsiranda laikas, atsiranda matmenys, kurie suskirsto viską į kažką, į kažkokias apčiuopiamas dalis. Čia labai galima prasiplėsti ir aš jau bandžiau pasakoti tai nuodugniau ir gavosi, kad vaizdų įrašas nepilną valandą, tai aš dabar bandysiu trumpiau tiesiog apie viską. Tie gyvybės medžiai, kurie eina apie dangaus skliautą, daugiau žymi tą tokį gyvą žmogų, aktyvų žmogų, kuris naudojasi tą dovaną, kuri yra čia šitas gyvenimas. Jisai išeina tyrinėti, jisai išeina pažinti, jisai auga, jisai leidžiasi savo adaptuotis prie visų aplinkybių ir jisai tiesiog auga toliau, kaip koksai, man labai patinka medžiai miestuose, miesto gatvėse, kurie būna ten uždėti, ten plytelėm ar ten kažkam grutelėm, ir jų šaknis tiesiog paliktos grutelis vis tiek apsiraizga ir išauga. Tai žmogus irgi toksai pat gali būti, jisai gali pristaikyti prie esamos situacijos ir augti toliau. Visos problemos, kurios iškyla ir kurios nėra išspręstos, jos lemia stagnaciją. Ir kai žmogus stagnuoja, jisai lieka tam tikram lygiai, jis negali tobulėti, negali augti toliau. Ir šitas projektas labai tiktų iš tikrųjų dar prie laiko pavadinimo, čia gal laikas tiesiog bendra tematika. Kad tai ką žmogus daro su tuo laiku, ar jisai intelektualiai, fiziškai, dvasiškai, ar jisai aktyvus, ar jisai pasyviai, ar jisai stagnuoja. Tai mano požiūrėje pandemiksmis, tuose apribojimuose yra sukūriamos gausios galimybės. Tu turi šitiek laisvo laiko ir ką tu darysi? Tu žiūrėsi teliką visą laiką, ar tu domėsies kažkur, domėsies, kas vyksta, darysi tai, kokį taip negalėjai daryti, nes buvai užsiėmęs darbe ar buvai pavargęs po darbo. Proga realiai buvo žmonėm perkurt save ir pakreipt savo gyvenimus greičiausiai kur kas įdomesnė pusė, negu buvo iki šiol. Su tam tikrais, aišku, rizikos faktoriais ir visa kita, bet esmė tame pristaikyme, kai tu pristaikai prie aplinkos, bet neprarandi savęs, tu kaip tik toliau leidi savo augti. Tai va tokios takelis, aš nežinau, norėjau, kad šis vaizdo įrašas būtų kur kas rimtesnis. Buvau prirašęs nemažai dalykų, bet tiesiog kažkaip žiūrint, kad jau tiek kartų mėginau tai daryti ir tai neišėjo, tai tiesiog darau paprašiau, tiesiog tiesiai šviesiai tokį sąmonės srautą varau. Va, su šiuo paveikslu aš galvoju atsisveikinti. Yra toks reikalas, kad man reikėjo naujų teptukų. Tapydamas kitą paveikslą aš ne kartą palikau teptukus nuplatus džiūti. Jie dabar yra tokie. Jie yra... Tu gali realiai mušti būgną su tokiais teptukais. Tai va, tai aš kažkaip jį gražiai pakuosiu, kažką nuo savęs dar pridėsiu ir paskelbsiu, nežinau kaip paskelbsiu, ar vieną kainą, tiesiog kas pirmas paims tas, ar gal aukcioną paskelbsiu, bet jisai iškeliaus ir tikiuosi ras namus su gražiu stalu, prie kurio žmonės galės valgyti vakarienę, savo koldūnus ir tiesiog skaitai fainas paveikslas. Tai va, tai tokias takelės, tai tada aš gal parodau, ką aš ten darau su kitu. Štai ir aštuntasis. Aštuntasis dėl to, kad aštuntasis paveikslas serijai ir aštuntasis tai, kad aštuntasis apverstas yra begalybė. O begalybė visai čia tokie dalykai be pradžių ir be galo visai čia varijuosi. Šitas paveikslas bus apie mirtį. Apie tobulumo pasiekimą mirtį kaip pasekmę to, tačiau priežastį naujo atgimimo. Tai va toks įdomus reikalas, kai iš vieno būvio virstama į kitą būvį. Ir aš manau, apie jį papasakosiu dar daugiau, nes čia bus ką papasakoti, bet Tai va, o dėl to paprašysiu jūsų visų pasidalinti šio vaizdo įrašu, subscribinti kanalą, paspaus like ir ką žinau, gal pakomentuot kažką, padėkit pamaitinti algoritmą. Tai šitam kartui tada tiek, ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų. Ate.